laisvė. Tik jos netekę, suprantame, kokia ji vertinga. Laisvė judėti, laisvė veikti, laisvė nejausti skausmo. Dabar tikrai žinome, kad visada būsite laisvi. Pristatome Forever Freedom to Go iš Forever Living Products. Forever Freedom to Go – veiksmingo Forever Freedom ir gaivaus granatų skonio pomestin power derinys. Visa tai patogioje pakuotėje, kurią visur galite pasiimti su savimi. Kiekvienoje Forever Freedom to Go pakuotėje yra gliukozamino, chondroitino, MSM ir vitamino C, kad jūsų sąnariai būtų sveiki ir judrus visur ir visada. Prie viso šito dar pridėkime mūsų grinosios alavijų želės, granatų skonį ir veiksmingas jų antioksidacinės savybės. Ir turėsime skanų maisto papildą, kuris ne tik visur keliauja su jumis, bet ir padeda jums ten nukeliauti. Naujasis Forever Freedom to Go iš Forever Living Products. Laisvė judėti.